Labą dieną, aš ir vėl kaime. Tiesiog toks užsidegimas vakar, kai taip lengvai ėjo kasti tos pamatus, tai net ir šiandien atvariau, nors gerokai po pietų. 3 valandos. Tik laukia labai didelis purškalas, tai kažkaip nelabai smagu. Oho, kokiu greičiu. Vyksta ridikėlinis progresas. Žirniai dar nedygsta, šilumos trūksta. Nėra ko norėti. Augalų apžvalga padaryta. Tolimasis kaimynas važiuoja. Reik čiupt kastuvą ir rausti toliau. Pirsas Gerulis čia užmatė urvelį. Buvo panašiai gal toks. Bet jisai užmatė ir užuodė kažką. Tai kai pradėjo čia rausti. Tai šiandienos darbas čia. Tai prieš. Vėjas tikrai nemalonus. Bet tuoj sušilsiu. Kastuvas juk šildo, taip šildo. Kažkas po lentom susinešė pelę kiek šaknestybių. Čia nesuprasi kam čia, ar lizdui, ar žiemai. Jie tokie šviežus ir skaniai kvepiantis. Kai ką prisiminiau, tik nežinau ar aš tai dariau ar ne. Reikit patikrinti. Lyg ir aš buvo agurkus slovikai simetęs į šulinį, bet pamiršau turbūt, nes vlogelį man rods to neįsimečiau, tai nenusifilmavau ir ar aš čia tik sapnavau? Abun kartais taip, turbūt. Bandom kažką ištraukti, ne? Na, parodysiu. Bet jeigu aš iš tikrųjų nesapnavau, tai tikrai turim mes agurkų sloviką, tiksliau bambalį. Tai tuoj pamatysim, ar tai buvo tiesa, ar ne. Nes kažkas yra pririšta. Bet kaip aš juos pamiršau iki pat pavasario? Eina. Eina savo, žiūrėk rimtai. Geras. Nesapnavau, kai čia geras. A darom agurko laivą. Atidarimo laivą. Bet neįsivaizdau, kaip įmanoma tai pamiršti. Nu. O, įkvėpė. Oro. Kaip sekas iškrapštyti? Nesiseka. Oba, lenda. Bandom. Kietiu. Galiu pasakyti, pele kokio gėrio. Kai traškumo. Pilna vidūriai. Dabar tik tais. Kaip pranės pasakytų, degtinytės. Ir lašiako. Ką galiu pasakyti? Nu bele kaip gerai, reik vežti namo. Ir galvoju, kaip nepavogė to agurko, bet jeigu pats net neatsimeriu, kad jų yra. Bet ir dar kaip tik šiandien aš jų nusipirkau už litrą. Litrinį kibiriuką sumokėjau 2,5 euro. Tai ir nebuvo jie tokie geri. Tai va, eina po biškį į priekį. Nugi negali viskas eiti per sviestą, ne? Turi vis tiek koks luits pasitaikyti. Instagrame nuotykis dalinome šiandien visai tokiais linksmais, kaip žmogus vidrodėlį vėliai nudaužė.
Ir pabėgo, aš vyjausi. Tai... ir kai nepasiemo kameras, būn tokių nuotykių dažniausiai. Tai va. Ir geriausias šiandienos nuotykis buvo tai, kad kovo 22 dieną buvom užregistruoti pas notarą ir jau ketvirtadienį eisim įsigyti savo sklypo. Nu jau turėtumėm, nes jau atsibuoda plemba 2,5 mėnesio. Dar vienu dalyku Instagram'e pasidalinau, tai kad namo yra įmonė, kuri pažymite nori tik medžiagų kainos, namo projektas iškart su statybų leidimu ir taip toliau. Ten, ir jeigu pats nori statyti, jie tik medžiagas tau surenka, surušiuoja, ko reikia ir pats statais. Tai apie 90 tūkstančių gavos medžiagos tik tais, o su darbu bendras gavos 115 tūkstančių. Čia 100 kvadratų namas. Tai va. Tai matysim, kaip čia susidėlios, nes reikia pirmas klipo. Nes negalim net projektuotojo pasirinkti, nes projektuotojas žiūri pagal ten pasaulio šalis, šiaurė, pietus, vakarus, rytus ir nuo to prasideda projektavimas. Tai va. Kitą kartą net projektas gali netikt, kurį mes išsirinkom, nes ten yra sklypas iš šiaurinės įvažiavimo pusės, o visi tie langai daugiausiai terasos yra šiauriniai pusiai, tai gali būti, kad A klasės netitiks ir teks mums kito projektą rinktis, tai na, bet ateitis parodys. O dabar tęsim kasimą. 2 metus pro tą vietą ėjau ir galvojau, kad čia koks žeminimas ar dar kas. O čia kas čia? Ui, nu savo. Nepasiduoda. O čia fiskarinė šakė. Ir dar gera. Tik reikia koto. 3 atvažiavau. Žiauriai daug energijos skyriau tam. Čia nepajudinam stoks. Čia iš vis nežinau, koks milšins akmo. Bet įveikiau. Visus pamatus atsikasti. Žiauriai gerai. O dabar reiktų kažkaip įstrižainės nusiimti, išsitempti šniūrą, kampus pasidaryti ir pagal tai klojinius pasidaryti. Kaip čia lietuviškai pasakyti? Taip, klojiniai. Šiandienos radiniai tai varžtas ir toks guolis nemažas. Ir su Viliuku pasitarėm, nusprendėm, čia durų nebus. Iki pusės užmūrysim ir padarysim langą. Ir padarysim įėjimą čia dalį šito lango, nes tos šviesos čia per tą langą pilnai užtenka, nu dar ten bus iki pusės, nes duris ten, kas yra šiferis labai žemai, tai neįsitenkamai. Tai vat, džiugios, kad nepadariau šankstinio sprendimo. Užsisakyti langus. Ir labai džiaugiuosi atsikasęs pamatus. Nors jau tą sakiau ir norėjau šiandien dar plytų prisivežti šitom turim langui. Kad galėčiau aš užmūryti. Nes turim čia užkaupę. Bet su rankom nešiuot labai neekonomiška. Žiauriai vėjas užkilo, ne ta žodis. Tai šiandien ir nebepradėsiu nieko. Nors turiu ir cemento, galėčiau užsimaišyti ir užbetonuos, bet lemba tas vėjas, toks baisus. Kreivarankių statyba. Gerai, kad šiandien nėra Roberto eksperto. Taip mane išpidavo. Šitos plytos buvo sumūrytos su moliu. Ir per žiemą tas molis labai gražiai atsiskyrė nuo plytų. Tai kartais yra gerai tiesiog ant lauko palikti. Ir negalvoti apie ateitį, pola. Betgi aš važiavau namo. Nu, o čia pradėjau kažką mūryti. Nesuprantu. Nu kaip čia yra taip?
pats su savim nesusišneku. Kaip sakant, gera pradžia? Pusė darbo? Taip. Šalta mūryti yra tokio oro? Vėjuota? Ir malonu, nes vyksta veiksmas. Tai manau dar, nu, per dvi plytas. Ir užteks. Čia žadam sofą pasistatyti. Čia va pasistatysim sofikę, vien dėl to čia durų nebe galim daryti, nes netelp mum, mes įsimatavom čia. O kaip be sofikės? Tai va, ir supratom, kad šviesos pilnai užtenka čia per tą langą, tai... Na, aišku, ir bus dar čia langas, tai... Nu! Šiandien prisiminimą išmetė Facebookas, kad praeitais metais šią dieną buvo labai saulėta ir šilta. Ir man tie rastai vis dar gražus, nors po metų laiko. Su tom lentom. Ir tos bjaurios molio sienos vis dar gražios. Jau norėčiau patepliuoti, bet šalta taip tepliuoti. Mažiau skūskis, daugiau daryk, bus šilta. Supratai? Supratai? Gerai. Žadėjau čia tam kampe kaminą pasimūryt, bet pasidėliojom, pasiprojektavom ir žiūrim, kad nesigaun mum čia. Tai galbūt reiks čia kažkur per vidurį, kad taip vidury čia skleistų savo šilumą ir malkų spragsėjimą krosnelį. Kai ne iš karto darai, tai keičias planai labai taip norai. Po 2 metų pertraukas buvo padarytas perversmas į kalti koliukai. Dabar reikia išsitempti šniuriuką nuo koliuko iki koliuko. Ir žiūrėti, ar iš akies kaldamas pataikiau kampą ar ne. Reikėtų šito specialisto kampu atmušėjo, kur nužymė šis va. Tai čia būtų greitai, bet aš tokio neturiu. Mano legendinė špūlė. Viduje reikia kampo pasidaryti. Gavusi Styga Pro. Tai ano kampas yra žiauriai geras, idealus. Šito kampas... Eina šik trimtai. Iš akies pataikyta į kampą. Realybė gerai skamba, ne? Iš akies pasiėmė ir į namą kampą metė. Bet... Suprantat, apie ką aš vis tiek. O va čia va. Ir prasileista su kampu. Ir žiauriai. Visas, jau kai kreivai, tai jau matos. Visas comas per pusę metro. Tai jeigu 6 metrai po... per metrą 2 comai. 6 kart 2. 12 comų. Oho. Tai 12 comų. Gaunas šalia šito. Tai va, tai šitą kampą pagavau ten. Ana, tolimiausia pagavau, tik vieną kampą, ne. Tai va, reikia šitai strižai neišlaikyti čia toj pačioj vietoj, bet tik tą pakeisti. Ir kaip visada, kad tai būtų paprasta, čia gerai lindo kuolas, o čia jau akmuo. Tai teko biškį prilenkti. Ir turėtų būti tobula. Žiūrim, kur mūsų tobulybė. Dar trūksta 2 milimetrų. Tai... Ką galim padaryti? Taigi galima ir šitą kuolą pakoreguoti. Ir žiūrim, ką turim. Kaip čia suprasti? Aš ką tik padidinau tarpą. Kad ir kaip keistai skambėtų, bet ieškojau čia kampų. Ir kas keisčiausia, čia 15. Čia irgi 15. Čia daugmaž 14. Na, čia irgi ant tokios sienos tik 14,5. Ir kad ir kaip keistai skambėtų, jisai buvo pastatytas su įstrižainiam. Nu, plius minus. Ten 2-3 comai.
Bet tai... Tai labiau, kai... Tokių metų technologija 2-3 somai, tai čia yra... Nu, labai mažai. Tai visas šitas mano... Veikla šita... Užtruko lygiai 3 valandas. 6. Tai... Vertinu labai gerai. Per 3 valandas nuveiktą darbą. Ir susiplanavau biškį į ateitį, tai ačiū, kad žiūrėjote ir iki. Ačiū šitą.